Tėve mūsų, kuris esi danguje, teateinė tavo karalystė. Jėzus sako, Dievo niekas niekada nėra matęs. Tik tai viengimis sūnus, Dievas, tėvo prieglobstyje esantis mums jį atskleidė. Jėzus yra amžinai gimstantis tėvo prieglobstyje. O prieš 2000 metų jis, kaip ir mes, gimsta iš moters. Iš mergelės Marijos, kad mums atskleistų Dievo veidą, kad mus padarytų Dievo sūnumis ir dukromis, ir kad išmokytų mus bendrauti su Dievu, kaip su mūsų tėvu. Mums turi didelę reikšmę, kad Jėzus visuomet kreipdamasis į Dievą žmonių kalbą, vartoja žodį Abba, aramėjų kalboje reiškiantį tėvą. Abba, šitaip mažas vaikas kreipiasi į savo tėtį. Jėzaus laikais jokiam hebrajui nebūtų šovę į galvą Dievą vadinti tėvu. Evangelijos įdeda šį žodį į Jėzaus lūpas. 170 kartų. Jono Evangelijoje 109. Jėzaus Dievas nėra grėsmingas dangaus kariuomenių Jahvė. Nėra jis ir didis karalius užsidaręs savo dangiškose rūmuose. Dievas yra Abba, tėvas. Artimas savo vaikams ir turintis motinos širdį. Dievas yra tėvas ir motina. Visiems sukurtiems pagal jo paveikslą ir panašumą. Iš jo mes gauname būti. Jėzus patyrė per kraštus besiliejančią tėvo meilę. Savo tiesioginėme santykyje su Dievu, kurį puoselėjo asmeninėje maldoje ir išgyveno tą pačią meilę naujų būdų, daugybė žmonių tarpininkaujant. Pirmiausiai, savo vaikystėje ir jaunystėje džiaugiasi nepakeičiamą motinos meilę. Visiškai laisva nuo egoizmo. Savo viešajame gyvenime patyrė moterų įtaką ir meilę. Ypač iš Marijos Magdalienės. Išskirtinės moters, lydėjusios jį iki pat galo, kurią jis paskyrė būti apaštalų apaštalė. Visa tai prasidėjo ir prisidėjo, kad Jėzus taptų žmogumi, gyvenančiu dėl kitų, atviru žmogiškai draugystei. Jis mokėjo dalintis šią meilę su daugeliu esančių šalia ir mokėjo ir tebe moka perteikti kaip niekas kitas šią meilę kiekvienam sutiktajam. Su Jėzumi pirmagimiu mes esame to paties tėvo vaikai. Žiūrėkite, kokią meilę apdovanoja mus tėvas. Mes vadinamės Dievo vaikais ir esame. Dievas yra mano tėvas ir motina, daug labiau nei mano gimdytojai, nes duoda man gyvenimą, kiekvieną akimirką duoda amžinai gyvenimą. Pavyzdžiui, traukinys Indijoje, kaip Dievas žiūri į mus, kaip motina žiūri į savo kūdikį. Su tokia pat meile ir džiaugsmu, su kuria žvelgia į savo sūnų Jėzų, nes mato mus apviltus juo. Esame sūnus ir dukteris, bet kartais mastome kaip tarnai, verslininkai ar svetimi, kas mus išmoko galvoti, jausti, kalbėti, gyventi ir taip toliau. Kaip tikrus Dievo vaikus.
Kas priverčia mus pažinti tiesos dvasę, liūdijančią mūsų viduje, kam ji tai apreiškia mažutėliams. Iš to kyla poreikis radikaliai persikeisti, tapti vaiku Dievo akivaizdoje. Mistikai patiria motinišką Dievo meilę, nes pasineria į jo gelmę. Švento kryžiaus Jonas taip prašo. Kai siela ryštingai atsiverčia, kad tarnautų Dievui, jis paprastai ugdo ją dvasioje, lepindamas ją kaip mylinti motiną mažą vaikelį, kuri jį glaudžia prie krūtinės, maitina gardžiu pienu, minkštai saldžiais gardėsiais, nešioja ant rankų ir myluoja. Tačiau jam augant jau jo taip nebelepina ir slepia švelnią meilę. Patepa karčiu alavijų, savo saldžią krūtį paleidžia jį nuo rankų, kad pats vaikščiotų. Mylinti Dievo malonės motina taip pat elgiasi su siela, leidžia jai rasti saldų ir gardų dvasios pieną, be jokio vargo Dievo dalykuose ir didelį pasitenkinimą dvasinėse pratybose, nes čia Dievas jai duoda švelnios savo meilės krūtį, kaip mažam vaikui. Perėjus per tamsiasias naktis į mistinį susivienijimą su Dievu, jo meilės patirtis tampa be galo intensyvi. Dievas apsireiškia sielai šiame vidiniame susivienijime. Su tokiu meilės tikrumu, jog nėra tokios prie raišios motinos, kuri taip švelniai myluotų savo kūdikį, nei tokios broliškos meilės, nei draugystės, kuri tam priliktų. Tačiau švelnumas ir meilės tikrovėje, kuriais begalinis tėvas lepina ir išaukština šią nusižeminusią ir jį mylinčią sielą, pasiekia tokias aukštybės, kad oste būklė verta tikros žavės ir gerėjimuose. Jis iš tikrųjų prisitvirtina prie sielos, kad ją išaukštintų. Lyg jis pats būtų jos tarnas, o ji būtų jo ponia. Ir jis taip nori ją lepina, lyg jis būtų vergas, o ji jo dievas. Dievas čia imasi lepinti ir myluoti taip, kaip motina imasi patarnauti ir lepinti savo vaiką, maitindama jį prie savo krūtinės. Tame sielas pažįsta, kokie teisingi pranašais Dievo žodžiai, kaip mažyliai būsti nešiojami ant jo rankų, supuojami ant jo kelių. Jėzus moko melstis Tėve mūsų. Ar mokame melstis šią maldą? Dauguma iš mūsų, ypač šiais laikais, esame susitapatinę su protu, su netikruoju aš. Ir nepažįstame savo tikrosios būties, visiems mums bendros žmogiškosios būties. Iš to gimsta plėšrus individualizmas, kai žmogaus santykiai yra įsišaknyje jo turimas savivaizdį, į ego, o ne į būti. Jie paviršutiniškai trapus. Geriausia pavyzdį matome šeimoje. Kasdieną vis daugiau išsiskyrusių šeimų, taip pat paauglių, kurie tėvus laiko savo laisvės priešininkais, ar jaunuolių, vengiančių kurti šeimą, kad nepakartotų skaudžios dramos matytos tėvų gyvenime. Ir dar dėl to, kad ego nesugeba pastoviai ir ilgam įsipareigoti. Mūsų būties
ir mūsų meilės šaltinis yra tas pats Dievas, mūsų tėvas. Mes esame, nes Dievas duoda būti, nuostabią, nepraeinančią būti. Ir mes mylime, nes Jis mus pirmasis pamilo. Mūsų būtis tai Dievo būties atspindys. Mūsų meilė jo meilės atspindys. Padėkos ir džiaugsmo pilnas atsakas į meilę. Švento kryžiaus Jonas taip sako. Dievo žvilgsnis yra meilė. Juk jeigu jis iš savo didžio gailestingumo nebūtų į mus pažvelgęs ir mus pamilęs pirmasis, jei nebūtų prie mūsų pasilenkęs, jo niekaip nepasiektų mūsų žemą meilę. Mūsų meilė niekada nepasiektų jo, nei artimo. Tik tai tada galime melstis Tėve mūsų, kai suvokiame, kad visi žmonės nepriklausomai nuo rasės ir kultūros esame viena didelė brolių ir seserų šeima. Mano malda yra visos šeimos malda, o ne mano asmeninė. Kaip svarbu matyti Dievą visose esančiose šalia mūsų. Ir kaip svarbu matyti jį tose, kurių gyvenimo ir veikimo būdai mums nepatinka. Kuris esi danguje? Kur yra dangus? Galva sukiosis į visas puses ir jo nematys. Sąmonė žiūri į žmogaus vidų ir jį suranda. Palaiminta iš švenčiausios trybės Elzbieta sako, nešiojamės dangų savo viduje, nes pats Dievas, kuris pasotina palaimintuosius reginčius jo šviesą, atsiduoda mums per tikėjimą ir paslaptį. Tai jis pats. Aš atradau savo danguje, dangų ir žemėje, nes dangus yra Dievas, o Dievas yra mano sieloje. Ta diena, kai tai supratau, iš tikrųjų visa nušvito manyje. Norėčiau atskleisti šią paslaptį visiems, kuriuos myliu, kad ir jie visada jungtųsi su Dievu per visus dalykus ir taptų tikrovė. Jie Jėzaus malda, kad visi būtume viena. Yra stebuklų, kuriuos pažinome savo galvoje, bet mūsų širdis jų nesužinojo. Ta diena, kai atsiveria mūsų širdies akys ir pabunda mūsų sąmonė, gyvenimas nušvinta ir radikaliai pasikeičia. Kaip svarbu melstis Tėve mūsų iš širdies, suvokiant, kad mumyse yra dangus ir pats Tėvas, į kurį mes kreipiamės. Palaimintoji Elzbieta taip pat apie savo ką tik pakrikštytąją dukterėčią sako. Jaučiuosi persmelta pagarbos šiai mažai švenčiausios trybės šventyklai. Jos siela, man atrodo, kaip krištolas, kuris spinduliuoja Dievą. Dievas, jei būčiau šalia jos, atsiklaupčiau, pagarbinčiau jį gyvenantį joje. Mane žavi galimybė garbinti švenčiausiąją trybę šioje sieloje, kuri per krikštą buvo perkeista į jos šventyklą. Kokia visa šita paslaptis? Melskimės, kad ši gėlelė auktų Dievo akivaizdoje ir jis amžinai pasiliktų jos taurėje. Tiesie šventas tavo vardas. Pats Dievas ir Dievo vardas yra šventas. Tai kogi prašome? Ogi, kad Dievo šventumas pasiektų visus kūrinius, kad Dievo šventumas mūsų užlietų. Te šviečia jūsų, tai yra jo,
šviesa žmonių akivaizdoje, kad jis matytų gerus jūsų darbus ir šlovintų jūsų Dievą bei Tėvą danguje. Turėdami prieš akis šį tikslą pridurėme, teateinie tavo karalystė. Tai atsitiko prieš 2000 metų. Jėzus ėmė skelbti Dievo evangeliją, kad atėjo metas ir prisertino Dievo karalystė. Atsiverkite ir tikėkite evangeliją. Dangaus karalystė nusileido į žemę, Jėzaus Kristaus mylimojo sūnaus asmenyje, naujienoje ir slėpinyje. Ką reiškia teateinie tavo karalystė? Kad turime įsisąmoninti, jog karalystė jau yra mumyse. Pats Jėzus mūsų užtikrina. Juk tokiais žodžiais. Juk Dievo karalystė jau yra tarp jūsų, mėlyjei. Sąmonės pabudimas – tai malonė. Gaunama daug gilesnėme nei protas lygmenyje, nemąstymo karalystėje. Ir kaip tik čia yra dangaus karalystė. Ši nuostabi karalystė turinti begalinę, perkeičiančią galią, neišreiškiama ramybė ir per karštus besiliejantį džiaugsmą jau yra mumise. Tačiau nesisteng to suprasti protu. Tavo protui nutilus galėsi tai pajusti savo tikėjimo apšviestoje sąmonėje. Karalystė prisiartina Kristaus asmenyje ir Kristus gyvena manyje. Negalvok, kad karalystė kažkas atskira nuo tavęs. Tu pats vienybėje su Kristumi esi karalystė. Kai sąmoningai suvokiame šią didžią tiesą, peržengiame siaurą savo rasės ar tautos ratą, savo religijos ribas. Čia jau nebėra nei graiko, nei žydo, nei apipjaustyto, nei neapipjaustyto. Nėra barbaros, kito, vergo, laisvojo, bet visas ir visas yra Kristus. Peržengdami net ir mūsų kūniškosios giminystės išėjai, kas yra mano motina ir broliai. Mano motina ir broliai yra tie, kurie klauso Dievo žodžio bei jį vykdo. Dievo plane kiekvienas esame viena su visais išgelbėtaisiais. Todėl turime globoti ir rūpintis vieni kitais, kaip vienos šeimos nariai, dar daugiau. Esame vieno kūno nariai. Pirmieji krikščionės vedami šventosios dvasios puikiai supranta šią karalystės prasme ir viskuo broliškai dalyjasi. Ir kaip manoma, jie sveikinasi pabučiavimu į lūpas. Osculum, lotyniškai. Kaip įprasta tos pačios šeimos narių tarpe. Karalystė jau yra čia, bet kaip gemalas, tad rūpinkitės bei rūpinkimės ją. Išeikime iš savo individualizmo. Kai keliaujame tikėjime, atvėrę širdies akis, judame tikrame stebuklų pasaulyje. Turbūt didžiausias iš jų yra tas, kurį mums atskleidžia pats dieviškasis mokytojas. Jei kas mane myli, laikysis mano žodžio ir mano tėvas jį mylės, mes pas jį ateisime ir apsigyvensime. Aš jums tai kalbėjau, kad jumyse būtų manasis džiaugsmas ir kad jūsų džiaugsmui nieko netrūktų. Per malonės stebuklą esame Dievo buveinė, jo šventovė pašventis amžinosios dvasios. Argi nežinote, kad jūs esate Dievo šventikla? Dievo šventikla yra šventa, ir toji šventikla esate jūs. Dievas jo būties, jo veiklos ir trejybinio gyvenimo pilnatvė gyvena mumyse. Palaimintoji švenčiausios trejybės Elzbieta sakom, paverskime savo sielą ramią buveinę,
kurioje amžinai skambėtų meilės ir padėkos giesmė. Išlikime gilioje tyloje, kuri yra Dieve esančio tylos aidas. Po to prisiartinkime prie tyriausios ir skaisčiausios mergelės, kad ji mus įvestų į tą, į kurį pati taip giliai įžengė. Tai būna mūsų gyvenimas nuolatinė bendrystė. Vienas viržimasis prie Dievo. Tuo pat metu Dievas yra mūsų buveinė. Dievas yra mūsų tėvų namai, kuriais daliname su visais jo vaikais. Juk mes jame gyvename, judame ir esame. Palaiminta švenčiausias trejybės Elzbieta sako, Dievas mums jau šiame pasaulyje leidžia patekti į slaptą jo gyvenimą. Tam tikrų būdų pradedame išgyventi savo amžinybę trijų dieviškųjų asmenų draugijoje. Šventasis Paulius sako, jau nesate svetimi, nei svečiai, bet šventųjų bendrapiliečiai ir Dievo namiškiai. Štai kaip aš suprantu, ką reiškia būti Dievo namiškiu. Tai reiškia gyventi jaukiame švenčiausios trybės prieglobstyje, savo vidinėje gelmėje, šioje neįveikiamoje švento susikopimo tvirtovėje. O mano trejete, mano palaiminime, bekraštė vienumą, begalybė, kurioje pasiklystų. Pasinerkite į mane, kad aš pasinerčiau į jūs. Triasmenio Dievo buvimas į mumise per malonę yra viso krikščioniško dvasingumo tikslas, susivienijimas ir perkeitimas į Dievą. Karmelitų dvasingume tai ne tik tikslas, bet ir kelio pradžia. Nuo pat pirmųjų žingsnių orientuojamas į kontempliaciją. Visada einama vidinio įsigilinimo keliu, pagrįstu šią didžią tiesą. Šventasis Dievo buvimas mumise yra stipriausias kvietimas įeiti į savo būties gelmę. Malda yra intimiausia ir tikriausia tuomet, kai melčiamasi gilesnėme nei proto lygmenyje, kai ten pasiliekame tyloje, kad išgirtume tą, kuris turi tiek daug mums pasakyti. Šventoji Teresė, būdama vaikas, pabėgo iš namų ieškoti kankinystės. Vėliau ji rašė. Manote, kad nėra svarbu išsiblaškiusiai sielai suprasti šią tiesą? Jog Dievas yra jos viduje. Ir pamatyti, kad norint kalbėti su savo amžinuoju tėvu ir jo džiaugtis, nebūtina pakilti dangų, nei šaukti balsu, nei reikia sparnų, norint leistis jo ieškoti. Tik pasilikti vienatvę ir žvelgti į jį savo viduje. Šis maldos būdas atneša daug gėrio, nes taip siela sutelkia visas savo galias ir įeina į savo vidų su savo Dievu. Ir ateina dieviškasis mokytojas juos pamokyti bei suteikti ramybės maldą. Greičiau nei bet kuriuo leistų būdu ir bet kuriuo kitu būdu. Kas pajėgia, taip užsidaryti šiame mažyčiame mūsų sielo danguje, kur yra dangaus ir žemės sutvėrėjas, tas daug pažengė per trumpą laiką. Tad suvokime, kad mūsų viduje yra didžiai turtingi rūmai, verti tokio valdovo. Tuose rūmuose yra šis didis karalius, kuris sutiko būti jūsų tėvas. Jis sėdi neįkainojamos vertės soste. Tai yra jūsų širdyje. Mūsų viduje yra vertingesnis dalykas, kurio net sulyginti negalima su tuo,
ką matome išorėje. Nemanykime, kad esame tuščios savo viduje. Švento kryžiaus Jonas taip sako. Svarbu žinoti, kad žodžio Dievo sūnaus su Tėvu šventąja dvasia esmė ir artumas slypi slapčiausioje mūsų sielos gelmėje. Todėl norinčiai jį surasti sielai, verta palikti visus dalykus ir visiškai susitelkus įžengti savo pačios vidų. Todėl šventasis Augustinas sakė, neradau viešpatė tavęs išorėje, nes ne ten tavęs ieškojo, tu esi mano viduje. O siela gražiausia iš visų kūrinių, taip trokštant žinoti, kur yra tavo mylimasis, kad jį surastum ir susijungtum su juo. Tu pati esi ta buveinė, kurioje jis gyvena, ir slėptuvė, kurioje jis slepiasi. Koks didis džiaugsmas apima sielą, kai jis supranta, kad Dievas niekada iš jos nepasitraukia, net jei ji yra mirtinoje nuodėmėje. Ir tuo labiau, kai ji yra malonės būsenoje, džiugok ir linksminkė savo vidinėme susikaupime su juo, nes turi jį taip arti savęs. Trokšk jo ten, adoruok jį ten. Tačiau vis dar sakai, jeigu jis yra manyje, kodėl jo nerandu ir nejaučiu? Taip yra dėl to, kad jis yra pasislėpęs, o tu nepasislėpi, kad jį surastum ir pajaustum. Tai va, gražioji siela. Dabar jau žinai, kad tavo viduje gyvena pasislėpęs tavo trokštamas mylimasis. Rūpinkis būti su juo, gerai pasislėpusi ir savo viduje, jį apkabinusi, bei jausti jį, jo meilės artumą ir buvimą su tavimi. Trys dieviško buvimo tavyje ženklai. Pirmasis – broliškoji meilė. Antras – šventosios dvasios liudijimas. Trečia – tikėjimas Jėzumi Kristumi. Trys sąlygos padedančios giliai išgyventi bendruomenę ir Dievo buvimą mumise per bažnyčią ir maldą. Pirmasis – pastovi ir sąmoninga bendrystė su Dievu per komuniją. Tai yra šventosios dvasios malonė. Antra. Giluminis apvalymas ir išsilaisvinimas iš prisišimų, pasyvių naktų būtybė ir būtinybė. Trečia. Atsiverimas ir jautrumas šventajai dvasiai.